Kaip skelbia JAV slaptoji tarnyba arba US Secret Service, kurios viena funkcijų apart VIP asmenų apsaugos yra kova su finansiniais nusikaltimais, su Kinijos vyriausybė susiję įsilaužėliai pavogė mažiausiai 20 milijonų dolerių iš JAV vyriausybės lėšų skirtų paramai nuo koronaviruso. Tai pirmas kartas, kai minėta institucija COVID-19 sukčiavimą susijo su įsilaužėliais dirbančiais užsienio valstybei. Įsilaužėliai pasisavino nedarbo draudimo išmokas ir paskolų smulkiam verslui lėšas daugiau nei dešimtyje valstijų, teigia slaptosios tarnybos atstovė Justin Whelan. Neaišku, ar įsilaužėliai vagystę vykdė siekdami asmeninės naudos ar veikia Pekino vardu. Įsilaužėlių grupuotė APT-41, kurią slaptoji tarnyba apkaltino šią veiklą, daugelį metų vykdo šnipinėjimo veiklą kinų vyriausybei. JAV prokurorė